Tai aš dainuoju Olimpiją, kuri pagal Offenbachą šitoje operoje yra lėlytė, prisukama senovinė lėlytė. Bet šita pastatyminė komanda su režisieriumi prieš akyje, manau, turėjo didelės drąsos ją interpretuoti visiškai kitaip, tai laukia tikrai nuostaba didelė. Režisierius labai akcentuojasi mus rodydamas kaip simboliką visų iš tikrųjų iš to šio laikinio 21 amžiaus įdų, įvairių priklausomybių nuo kažkokių išorinių faktorių, tai aš esu vienas iš jų. Sakykime, tos vedančiosios moteris tampa kaip simboliai, nuo ko Hoffmanas tampa priklausomas. Tikriausiai daugiausiai iššūkių, kad teko patirti iki šiol. Savaime pati partija yra labai pareigojanti, nes jeigu pasakai Offenbacho Hoffmano istorijos, visi pirmas numeris punktas yra Barkarolė, numeris antras punktas yra Olimpijos arija. Visi moka mintinai, visi žino, ko laukti. Tai pati partija iš savęs reikalauja labai daug dėmesio. Ir visas apauginimas režisieriaus, tiek choreografinis, tiek fizinis, tiek emocinis, daug reikalavo. Šiai dienai džiaugiuosi, kad susigyvenau, bet niekas neleis ramiai padainuoti arijos, taip sakykime. Dar vienas tikriausiai inkliuzas į mūsų repertuarą iš šiuolaikinės kūrybos, iš šiuolaikinės interpretacijos. Norim ar nenorim, pasaulis į tai krypsta, režisūra į tai krypsta, mes irgi turime būti tendencijų dalis ir tai yra vienas tų pastatymų, kur žmogus labai tiesiog yra savęs ir savo atspindžių. Dėl visko, žinokit, aš pati labai norėčiau ateiti šį spektaklį ir jau nekantrauju iki kitas sudėtis dainos tikrai sužiūrėti nuo pradžių iki galo kelis kartus. Tiesiog tai bus spektaklis, kuris iš pažiūros galbūt toks paprastas, žinot, ir galbūt dekoracijos ir pradžia interpretacijos tokios mūsų kasdienybės, bet tas vis labiau šydas atidengiamas visų įdų ir kaip jos drąsiai yra režisieriaus traktuojamos, taip sakyčiau, pakankamai brutaliai vožiamos žiūrovų į veidą, tai vien dėl šito potyrio kviečiu visus ateiti. Aš vadinsiu Lėlė Olimpija, kurios arija turbūt yra vienas iš dviejų žinomiausių numerių. Barkarolų duetas ir Olimpijos arija iš šios operos. Prieš mes susitikom su režisierium, galvojau, tai 21 amžiaus Lėlė. Galvojau, Barbė, moteris, kurioj pasinorėjo operacijų visokių pridaryti, gal, nu kas gali būti 21 amžiaus lėlė. Ir panašu, aš visą paslaptį nenoriu išduoti, nes tai bus staigmena ant scenos, bet mūsų mintis su režisierium sutapo, tiesa jis dar eina toliau, negu aš galėjau įsivaizduoti, bet nesunku pasiduoti šiam iššūkiai, nes man tai atrodo pagrįsta ir aš kviečiu žiūrovus neateiti nusistačius, ką jie padarė iš tos mūsų lėlytės, bet būti atviriem, taip, 2024 metai, tokia gal realybė arba ateities realybė. Nu, yra net šiek tiek ką išsigasti. Aš žiūriu, kiek daug ir kaip gražiai kolegas dainuoja, bet jie daugumą iš jų penkiuose veiksmuose dalyvauja. Ir aš tai žiūriu kaip tokio maratoną, kaip galima visus penkius veiksmus taip gražiai, gerai dainuoti. Tai Olimpijos vaidmuo yra kaip trumpas sprintas, trumpa distancija, bet kiek reikėlaujant jau vokalo prasme, tai yra toks nesustojančias koloratūras. O vaidybinė prasme dar, ir dar šiek, kiek suprantu, kostiumas nepadės kvepuoti, tai teks pavaryti. Nu, visų pirma, aš sakyčiau, dėl labai gražios muzikos, dėl labai gerų dainininkų ir pamatysim dėl viso kito kartu.